Žodžiu, merginos, man viskas nusibodo. Šiandien noriu praleisti dieną su savo asmeniniu dienoraščiu. Mes taip pat... Beje, Jana, kodėl Bravašio nėra stovykloje, kuris nuėjo? Jis paprašė laisvos dienos ir išėjo namo. Pas Bravašio mama svečiuojasi draugė. Su ja atvažiavo ir dukra. Šakės, Nastė, reikėjo tai sakyti? Šakės, jis nuėjo ten susitikti su ta mergina. Merginos, nustokite verkšlenti. Aš irgi turiu daug problemų. Išsiskiriu su Smaliku visiškai. Na, merginos, jei norite, viena iš jūsų gali pasimatyti su mano Maksu. Aš neprieštarauju. Lele, mums jo nereikia. Merginos, mano reikalas pasiūlyti, o jūsų atsisakyti. Galbūt kai kurioms iš jūsų patinka mano Maksas ir jūs kenčiate. Lele, aš suprantu, kad esi maloni, bet mums nereikia kitų vaikinų. Ir man dar patinka Bravastis. Jana, aš tavęs nesuprantu, kaip tau gali patikti Bravastis. O, Lele, tu tokia paslaptinga. Esu sukrėsta, Lele turi dienoraštį su kodu. Žinote ką, merginos, ji turi puikų dienoraštį su kodu. Rytoj susakysiu ir savo. Taigi, rašau. Brangus dienoraštį. Bravastis yra išdavikas. Jana, ar tu nežinai, kad visi berniukai yra išdavikai? Visus šio mėnesio pasimatymus išbraukiu su šypsena. Štai ir viskas, Malikai, daugiau pasimatymų neturėsime. Merginos, aš norėčiau jūsų problemų. Čia aš turiu didelę problemą. Mielas dienorašti, svajoju susirasti princą sportininką. Nastė, mes nerekomenduojame. Nastė, ar tu nematai, kokie neramus visi šie berniukai? Geriau būti laisvu paukščiu. Taip, Jana, tu jau nusivyliai. Tau jau skrydžiai, paukščiai galvoje. Merginos, aš nenoriu būti skrendantis paukštis. Aš noriu vaikščioti šioje žemėje su savo sielos draugu. Oi, Nastė, tu vis dar maža. Merginos, jei Smalikas ateis pas vieną iš jūsų ir ko nors paklaus apie mane, nesakykite apie mane nė žodžio. Supratome. Taigi, merginos, kas mes tokios? Fifos. Tiesa, todėl dabar aš jūs išmokysiu pirmosios taisyklės, kurią žino visos fifos. Sekite mane. Kur? Į vonios kambarį, į vonios kambarį. Na, merginos, greitai palaikymo komandas merginos tai pamatys. Taip, kokias mes gražuolės. Nežinau, visada žinojau, kad aš esu gražuolė. O ką mes darysime? Maudysimės vonios su vonios bombomis? Visų pirma, fifos turi pasiruošti. Štai, kas tai? Vaško juostelės, jūs tokios kvailos, jūs jau mane siutinate. Kokios jūs fifos? Vaško juostelės? Aš bijau. Skauda. Skauda, aš bijau, nenoriu šito girdėti. Laikykite savo kojas švelnes kaip šilkas. Imkite. Knopa, ar galiu padaryti vieną koją šiandien, o kitą vėliau? Ar tu išprotėjai, kaip tu atrodysi? Gerai, ar žinote, kas tai yra? Taip, tai klijų lazdelė. Aš turėjau tokį patį darbų pamokose. Namuose jų turiu daug. Rimtai, klijų lazdelė, tai asmeniniai higienai skirtas dezodorantas ir tai visos turi jį turėti. Mačiau, tai reklamoje. Aš taip pat. Merginos, tai dezodorantas. Na, bent jau tu tai supranti. Ar žinote, kas tai yra? Suprantu, neturite tų problemų. Taigi, be to, kiekvieną dieną prauskite veidą, nuvalykite į toniko, svarbiausia, kaukės. Merginos, tik pažiūrėkite į tuos gražius dažus. Žuža, tu išprotėjai, čia veido kaukės. Žuža, tai veido kaukės, tai nedažai. Taigi, veido priežiūros kaukių yra įvairių. Kiekvienai parinksiu po vieną pagal odos tipą, supratote? Taip, supratome. Gerai, ruošiamės. Ir kas tada bus? Ką tada darysime? Sensacija šioje stovykloje. Taip, dėl mūsų grožio. Maksai, ką turėčiau daryti? Kaip susitaikyti su Diana? Įvengi manęs, nenori susitaikyti. Štai tau mano patarimas, nesusitaikyk su ja. Ar tu išprotėjai, koks su draugas? Štai ką tu man patari, man reikia su ja susitaikyti, negaliu be merginos. Gerai, dar vienas patarimas. Pavok jos mielus šunis, ji verks, jausis blogai visur jų ieškos, o tu rasi. Įsivaizduok, kaip ji sugriebs tavo kaklą ir jūs būsite kartu. Ar tu supranti? Ne, ar jie mieli? Bonė, man taip įkanta paskutinį kartą, kad net skylė vis dar likusi.
Smailikai, tu turi tam tikrų pasiteisinimų dėl visų mano patarimų. Eik pas ją ir pasakyk jai, Diana, atleis man, aš daugiau taip nedarysiu, kaip visada darai. Gerai, Maksai, turiu eiti ir atsiprašyti. Ar tu su manimi? Gerai, me. Bet jei atvirai, aš jau pavargau žiūrėti, kaip tu verkšleni. Žinote ką, merginos, nusprendžiau, kad kai turėsiu naują vaikiną, iškart jam pasakysiu savo 5 taisyklės. Diana, kokios taisyklės? Na žiūrėkite, pirma taisyklė, nežiūrėk į kitas merginas. Tai gera taisyklė, tikrai. Antra taisyklė, dovanok man dovanas. O dovanos yra gerai. Trečia taisyklė, neapgaudinėk manęs. Taip, Diana, tai tiesa. Ketvirta taisyklė, neik pasivaikščioti be manęs. Tai taip pat teisinga. Na, penktosios taisyklės aš nesugalvojau. Žinau penktą taisyklę, neklausk kvailų klausimų. Merginos, Teddy, Bonnie, ką jūs čia darote? Teddy, kaip suradote mus? O Diana, jie patys mūsų nerado, juos čia atvežė. Lele, kodėl tu nuo manęs slepiesi? Diana, ar gali palaukti? Mums reikia pasikalbėti. Labas, Maksai. Maksai, aš paprašiau tavęs neimti Smailiko visur su savimi. Nesupranti, kad Smailikas ir Diana įsiskyrė. Aš jo nepasėmiau, mes atėjome kartu. Diana, rimtai, mums reikia pasikalbėti, nagi. Smailikai, kodėl to neprisijungus prie bravašio? Draugas išėjo pas mamą su dukra. Gal ta dukra turi tau draugę, Smailikai? Maksai, šios merginas šakės. Aš pats esu šokiruotas. Diana, tik nekreipk į dėmesio. Štai ką aš padarysiu, merginos. Diana, ar galiu pasakyti keletą žodžių? Ne. Diana, aš turiu gumos. Aš nenoriu valgyti tavo gumos. Smailikai, aš noriu gumos. Ypač jei ši guma yra lavis. Nastė. Nastė, aš su tavimi visai nekalbu. Diana, pakalbėkime. Prašau. Merginos, mano laikas mums dingti iš čia. Sutinku, Diana. Smailikai, man nereikia tavo gumos. Maksai, iki pasimatymo šį vakarą, aš dabar užsiemusi. Ne, taip nebus, kiek laiko jį mane ignoruos, nesijaudink dėl to. Štai plunksna, kvepia Diana. Tu kvailas, tai Nastės kvapas. Gerai, eime. Ne, tas Malikas tikrai sugadintas. Diana, ar nori ledinuko? Malikai, ką tu darai? Ar tikrai manai, kad man reikia tavo ledinuko? Ne, aš nenoriu. Ar girdėjai tai? Ji nenori. Gerai, Smailikai, matai, ji nenori taikytis. Galiu pasikalbėti su Lelė. Ji turi keletą draugių. Kokios draugės, Maksai? Jos draugės yra Nastė, Diana ir Jana. A, na taip. Ką dar galima padaryti? Nagi, turiu idėją. Šakės, vaikinai, man skauda ranką. Taigi neįsi pasivaikščioti? Aš eisiu. Nagi, žūža turėtų suprasti, kad jei jautiesi blogai, tai normalu, kad neįsi pasivaikščioti. Ar Tomai, tu išprotėjai? Aš tikrai eisiu pasivaikščioti su savo žūža. Vaikinai, nustokite kalbėti apie savo merginas. Netrukus į stovyklą pas mane ateis mažutė. Ką? Kodėl pas tave? Nes tai mano draugė, parašiau jai žinutę klausdamas, ar ji nori atvykti į šokėjų stovyklą. Jis sakė, kad tai, bet jai buvo per brangu. Sakiau, ne bėda, sumokėsiu, jau kraunasi lagaminus. Ei, Kostė, tu apsimeti, kad esi toks šaunus. Taip pat galiu parašyti savo draugei, kad atvyktų, bet aš nerašiau, nesusitikinėjau su Grūša. Ir aš myliu žūžą, jau yra mano papytė. Na vaikinai, tu turi Grūšą, tu turi žūžą, o aš neturiu nieko, todėl aš turėsiu savo šaunę mažutę. Taigi, merginos, prisiminkite, kas mes esame. Fifos! Berniukai, sveiki! Sveiki! Ate, ei, Kostė, ramiau su mūsų mergaitėmis. Tai jau ne mergaitės, tai jau fifos. Fifos? Patrikai! Džūža, būk atsargi su Patriku, jam skauda ranką. Nesuprantu, bet kur mano Artiomas? Marusia, kas tau atsitiko? Kostė, nekalbėk nesąmonių, mes iš tikrųjų esame FIFA bendruomenė, aš esu pagrindinė FIFA, o jos fifutės. Žūža, ar tu irgi fifutė? Taip, Patrikai, ar įsivaizduoji, kaip tau pasisekė, tu susitikinėjai su FIFA. Vaikinai, aš einu nuo mūsų FIFA. Kostė, neišėjik, mes bijome. Kegutė, ar norėtum apkabinti savo FIFA? Kur mano vaikinas? Grūša, nesertink. Artiomai, netrukus sužinosi visus draugystę su FIFA malonumu. Nenoriu susitikinėti su FIFA. Tu privalai. Artiomai, jau per vėlų, tu jau turi FIFA. Kostė, jei aš būčiau tu, geriau nesijuokčiau. Ir šiaip vaikinai, prisijunkite prie mano supermačio bendruomenės, aš išpadarysiu iš jūsų gražius vaikinus. Štai, mes juos radome. Smailikai, neik pas juos dabar. Man nesmagu stovėti šalia šių vienalaščių organizmų. Maksai, tylėk, aš turiu planą. O, berniukai, teikite čia, jūs tapsite supermačios. Kostė, negrįžk.
O, net krepšininkai pas mus ateina. O, jie sakys, kad laikas miegoti, aš nenoriu miego. Esu tikras, kad šokėjos jiems liepia čia ateiti. Ei, krepšininkai, mes esame FIFA, tad išeikite iš čia, jūs mums nesakysite, ką daryti. Klausykite, nevykėliai, turiu jums verslo pasiūlymą. Smalikai, mes neturime su jais nieko bendro, šie nevykėliai sukelia tik problemų. Žiūrėk, Maksai, šie nevykėliai kartais padeda. Ei, niekas tau nepadės. O, krepšininkams reikia pagalbos. Klausykite, krepšininkai, mes jums nepadėsime. Nepadėsime. Ar girdėjai tai, smalikai? Eime. Palauk, Maksai, klausykite, nevykėliai, man reikia, kad pabėgtumėte iš stovyklos. Tai ką? Smalikai, ką tu darai, kur mes jų ieškosime vėliau? Jums mūsų nereikia ieškoti, mes patys sugrįšime vėliau. Pabėgti iš stovyklos, jei krepšininkai mus paleis, aš sutinku. Mes taip pat. Na, ar galime eiti? Smalikai, tai didelė klaida, ar įsivaizduoji, kas bus? Nieko nebus, nevykėliai bėgs iš stovyklos, jungsiu signalizaciją, išeis Dianos stovykloje nėra nei vieno nevykėlio. Tai kas? Tai kas? Aš sugausiu visus nevykėlius ir atvesiu į stovykloje, tada Diana man tikrai atleis. Nevykėliai, bėkite! Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. The phone in affection, I summon in dubbing. Cause I got problems on problems on problems on problems on problems on problems. Gerai, dabar galiu paspausti signalizaciją. Smalikai, tai labai bloga mintis. Kas nutiko? Kas nutiko? Kas nutiko? Kas nutiko? Nevykėliai pabėgo, stovykloje nei vieno. Kaip jie pabėgo? Mes negalime jų sugauti, kur jos rasti? Šakės tai nelaimė, mes jų neprižiūrėjome. Taigi, merginos, aš suprantu, kad dabar yra panika, bet jūs negalite panikuoti. Tiesą sakant, nežinau, kur mes jos rasime. Nežinau, merginos. Maksai, dirbk savo darbą. Smalikai, nežinau, jeigu jie tikrai pabėgtų per toli. Diana, mes galime padėti, galime juos sugauti ir sugražinti į stovyklą. Smalikai, tikrai? Ar tu man padėsi? Ar surasi visus nevykėlius ir sugražinsi juos į stovyklą? Diana, ką jis gali padėti? Jokių problemų, Diana, ar tu man atleisi? Diana, patariu sutikti, tai labai geras sandoris, jis sugražins visus nevykėlius, o tu jam tiesiog atleisi. Ir viskas. Diana, nedaryk to, Diana, neatleisk jam. Mes pačios eisime ieškoti tų nevykėlių, tebūnie iki ryto, vis tiek rasime be jūsų pagalbos. Diana, sakyk taip arba ne, kitaip aš eisiu miegoti. Taip, Diana, kažkaip per ilgai galvoji. Gerai, smalikai, sutinku. Šakės, Diana. Na ką, merginos, šių nevykėlių mes pačios niekada nerasime. Gerai, supratau, duok man 5 minutes ir visi nevykėliai bus stovykloje, eime. Diana, tu neturėjai to daryti. Diana, smalikui nieko nereikėjo prašyti. Tiesą sakant, merginos, žinote ką, aš manau, kad visa tai klasta. Nėra jokios klastos. Taip, aš turėjau susitaikyti su smalikui, bet žinote ką, merginos, šitų nevykėlių tikrai ieškotume 100 metų, bet kai jie grįš, jie gaus. Taip, Diana, jie tikrai gaus. Žodžiu, draugai, paspausite like ir užsiprenumeruokite kanalą. Esu sukrėsta, kad nevykėliai pabėgo, teko susitaikyti su smalikui. Laukite naujų šaunių epizodų. Iki pasimatymo ir ate visiems. Thank you.